Sveiki video blogo pagal Jurgį žiūrovai. Ir šiandien aš su jumis sveikinuosi iš Kauno senamiesčio, kur yra miesto centre didelė ir labai graži Volfo Engelmano alaus ir kitų gėrimų gamykla. Ir čia su manim jų rinkodaros guru, marketingo vadovas Mantas Matukaitis. Sveiki, sveiki. Tai tu esi ne tik tai marketingistas, ne tik tai tėvas, bet dar esi ir benzingalvis. Taip. Ir toks didelis benzingalvis ir Mantas mus priėmė šiandien į savo Mustangą, labai ryškios Bubble Bee spalvos. Tai ką, važiuojam? Varam. Aš jau tau labai daug kartų sakiau savo simpatijas ir sakiau kaip tikrai gero specialisto, tos rinkos gavėjo ir darytojo ir už tai tave čia pasikeičiau, nes iš esmės mano šito video blogo tikslas tai yra vat, rasti tą geną žmogaus, kuris sėkmingai daro veiklą ir tu sėkmingai darai net ne vieną veiklą, tu esi puikus lenktynininkas, tikrai tavo rezultatai mane labai stebina ir tikrai esi man geras pavyzdys, tuo pačiu esi labai geras rinkodaristas ir Aistė matau šyptos ir geras tėvas, ar ne? Tėvas, sakykime, dar kol kas nežinau, koks aš, nes dar tik 2 mėnesiai. Treniruočiau, reikia treniruočiau. Tai gal laikas parodys, bet stengios labai. Dar gal su tėvu palaukim, dar laikas parodys. Okei, okay, o tada su tom kitom... Lenktynininkų aš iš viso savęs nelaikau, nes lenktynės tai yra, iš esmės, tai yra mano hobi. Ir, na, turbūt praleidžiant už lenktynio automobilio vairo tiek laiko, kiek aš praleidžiu, tai ir vadint save lenktynininku, turbūt būtų nuodėmė. Gal padėkosim tėčiui, kad jisai instaliavo man šitą benzingalvio geną, nes dar nuo senų laikų dar jo žigulys visam rajone buvo tikrai gražiausias. Ir aš irgi pradėjau galbūt tą savo benzingalvio kelią labiau nuo automobilio, sakykime, išvaizdos priežiūros, ne, tai tie visi sakykime, žeminančios spiruoklės ir atlankiai būdavo turbūt nuperkami dažnai anksčiau, negu nuperkamas pats automobilis. Buvo ir tokių atvejų. Tai, na, po to kažkaip netikėtai mano visam akiratį atsirado ir lenktynės. Bet, kaip minėjau, na, lenktynininku aš savęs nelaikau ir netgi, jeigu pasakyčiau, vat, kaip Jonas Poškus yra tikrai greičiausias dantistas Lietuvoje, ne? Tai aš negalėčiau net pasakyti, kad aš esu greičiausias rinkodaristas, nes šiuo metu, kiek žinau, Dainius Matijošaitis, jis irgi yra rinkodaristas, ne, ir Nemuno žiedo rekordas priklauso jam, tai net ir šitoje vietoje aš mieločiau, jeigu sakyčiau, kad esu greičiausias rinkodaristas. Tai su tais lenktynininkais, aš manau, kad Lietuvoje yra ant vienos rankos pirštų galima suskaičiuoti žmonės, kuriuos tikrai galima vadinti lenktynininkais, tai aš tikrai tai nepapuolu. Gerai, bet tu turi... CMO apdovanojimą. Metų va, CMO. Marketingisto aš jau tikrai galiu save vadinti, aš manau, nes ir patirties šiokios tokios yra, tai sakykim, tą tikrai marketingą aš pradėjau kasti nuo berods 2003 metų. Tai praktiškai 16 metų patirties jau yra ir aš manau tikrai, kad na, knygos neturiu planuose parašyti, bet vieną kitą konsultaciją, sakykime, tikrai įvairiom temom aš galėčiau jau suteikti. Okei, okay, o dabar žiūrėk, tai lenktynėse mes, kad kažką padarytojom treniruojamės, kad tėvų, tai tu skaitai taip toliau. Kaip tu tapai vat, tuo metų CMO ir tai yra knygos, tai yra, nežinau, seminarai, gal turi kažkokius žmonės, kurie tave mokė? Be abejo, visą tai, ką tu išvardinai, ir aš dar turėjau turbūt vieną tokią savybę, galbūt, kurios tu nei įgausi, nei nusipirksi. Tai tiesiog galbūt gimiau šiek tiek su marškinėliais ir tas gebėjimas atsirasti tam tikroje vietoje ir tam tikrų laikų ir gal šiek tiek tas laimės faktorius irgi. Jis irgi yra be abejo, aš manau, kad kiekvienoje srityje, jeigu žmogus yra sėkmingas, tas sėkmės laimės faktorius jisai yra kažkiek irgi. Nėra tai, kad turbūt viską, absoliučiai viską gali pasiekti, na, tik tai savo darbu. Gali būt, reikia šiek tiek ir sėkmės. Jeigu kalbant apie tai, sakykime, kaip aš tapau tuo marketingistu, tai be abejo, na, visi mes galvodami dar, sakykime, universitete, kai studijavom, turbūt jau galvojom, ką gyvenime veiksim. Ir man kažkaip, vat, nuo tų studijų laikų, ta rinkodara, kaip
kaip dalykas, kaip sritis, mane jinai tikrai žavėjo, vien dėl to, kad, na, tai yra, sakykime, be galo daug sričių apimanti funkcija įmonėj. Ir aišku, padarė įtaką tam tikri žmonės. Tai pirmas turbūt žmogus, kurį galėčiau įvardinti kaip įtaką padariusi man, tai buvo turbūt mano pirmas rinkodaros dėstytojas, tai Arvydas Bakanauskas. Ir tikrai jo paskaitas buvo į tos, į kurias mes net ir didžiausiai, kaip sakant, perestukinai susirinkdavo. Nes jisai tikrai be galo įdomiai mokėjo pateikti šitą dalyką, be galo, sakykime, pramoginę tokią netgi formą, tai ir būdavo įdomu jo klausytis. Ir na, jau po to, kai reikėjo rinktis, kurią ten kryptį toliau studijuoti, kažkaip marketingas buvo man turbūt numeris vienas. Aišku, visada buvo mintis ta tokia, na, turėti savo verslą. Ir buvo visokių daug pamąstymų, bet aš kažkurio momentu supratau, kad galbūt aš galiu būti geresnis samdomas specialistas negu entrepreneris. Ne? Ar vienas momentas buvo, turėjau tokią panelę universitete ir kažkaip jinai vat, buvo tokia labai žmogus į rezultatą orientuotas. Ir jinai sakydavo, nu tai kuo tu būsi, vat, kokia tavo, vat, kaip tu matai save ateityje. Coach, jinai tave coach. Jo, jinai mane coachino ir jos ir psichologija buvo specialybė, tai labai mokėjo tą gerai daryti. Ir nedavė man, kaip sakant, irgi stovėti vietą ir paklausė, sako, ko tu nori būti, vat, sako. Nu, aš irgi galvoju, sako, vat, aš noriu būti geriausiu marketingistu Lietuvoje. Ir aš šito kažkaip ilgą laiką buvau šitą dalyką pamiršęs ir aš prisiminiau būtent tik tada, kai aš gavau tą CMO statulėlę ir aš nežinau, ar aš galiu save dabar vadinti tokiu, bet na, ko gero galiu, teoriškai kaip ir galiu. Galiu, nes tai yra patvirtinimas, kaip čempiono taurė mūsų lenktynėse, taip ir čia. Bet kaip ir pas mus lenktynėse, čempionas nebūtinai yra greičiausias, ne? Tai čia irgi yra tas pats. Faktas. Bet tam tikra prasme, sakykime, aš šitą savo jaunystės tikslą, kaip ir galima sakyti, ir įgyvendinu. Tai klausimas yra, kas toliau. Toliau turbūt yra daug svarbesni dalykai, negu kad statulėlės. Tai yra verslo tikslų įgyvendinimas, tai yra ta satisfakcija ateina tikrai ne iš statulėlių. Ir man turbūt vėlgi yra tam tikras sėkmės faktorius, kad aš visą laiką sakydavau savo, kad na, mano ideali darbo vieta tai yra arba su alkoholiu, kas yra tikrai labai labai įdomis sritis, čia yra labai daug mitų, labai daug, sakykim, na, visokių gamybinių niuansų ir taip toliau. Ir visą laiką, kas uždrausta, šiek tiek yra įdomiau, ne? Tai ir kitas dalykas, kad aš tikrai norėčiau dirbti su automobiliais, kas yra irgi mano aistra. Ir dabar gyvenime atsitiko taip, kad ir čia irgi turbūt yra dalis sėkmės, dalis kryptingo kelio, kad dabar šiuo atveju dirbu ir su to, ir su tuo. Tai na, tikrai jaučiuosi savo rogėse ir dabar iš esmės belieka tik tai tos ambicingus įmonės rezultatus išpildyti. Vėlgi, išeinant iš to, kas tai yra marketingas, tai na, market getting, ne, sakykime, tai yra, aš dar kaip kitaip vadinu, tai yra iš esmės tas pats, kas turėti savo verslą, tik ne iš savo pačių investicijų. Už tavo klaidas moka kitai. Už mano klaidas taip aš moku ne iš savo kišenės. Tai yra šiek tiek gal lengvesnė, sakykime, forma. Ne? Tai nes tu vis tiek rūpinėsi tiek įmonės įvaizdžių, tiek prekinių ženklų įvaizdžių, kas po to, sakykime, konvertuojasi į pardavimus. Tai šitoj vietoj aš sakyčiau, esu ir tam tikras idėjų generatorius, nes mano funkcija tiesiogiai atsakinga yra už portfelio, sakykime, formavimo, už naujų produktų, tam tikras koncepcijas, už kažkokį tai reklamos strategijas ir taip toliau. Tai taip, kūrybinė dalis tikrai yra, bet labai yra didelė ir analitinė dalis, nes kas yra susidaroma, sakykime, pakankamai klaidingas įspūdis apie marketingą kaip specialybę, kad marketingas yra tolygų reklamai. Tai toli gražu ne. Marketingas yra labai daug analizės, labai daug skaičių, iš esmės labai daug skaičiavimų.
Tai, na, šitoj vietoj aš manau, kad ta vat, reklaminė dalis, na, kur yra labiausiai matoma, tai jinai sudaro, na, daug dėlė, kokie 10-15% viso to, sakykime, darbo, kuris yra padaromas prieš tai ir po to. Tai, sakyčiau, taip, tam tikras, nes mes tikrai su generaliniu direktorium, su prekybos direktorium, su gamybos, sakykime, direktorium, mes tikrai na, sėdėm ir galvojam, na, kaip padaryti, kad būtų dar geriau, kad būtų dar daugiau, kad būtų dar įdomiau, kad būtų dar prestižiškiau, kad būtų galima na, ir tą didesnę kainą iš sakykime, vartotojo paprašyti ir kad suteikti jam didesnį malonumą, sakykime, renkantis mūsų vieną ar kitą produktą. Bet man tai tu sutinki, kad ta prasme, yra toksai posakis, kad gerą produktą reklamuoti nereikia. Jisai pats parsiduoda, bet realybėj tai nėra visiškai tiesa. Ne, aš nesutinku su tokiu posakiu visiškai ir aš nesutinku su tai žmonėm, kurie sako, kad manęs reklama neveikia. Yra labai daug dalykų, kurie iš tikrųjų yra slypi mūsų pasąmonėj ir būtent čia atsiranda reklama ir mes kartais net nesuprantam, kodėl mes renkamės vieną ar kitą daiktą. Kažkokie triggeriai veikia. Tarp kitko, tas pats, vat, sakykime, mano automobilio šiemetinis pasirinkimas, ne, Mustangas. Na, tai nėra gera mašina iš esmės, bent šitas modelis, tai nėra gera mašina. Jis turi, kaip ir aš tau minėjau prieš įjungiant kameras, jinai turi tris dalykus. Jinai turi variklį, turi garsą, turi išvaizdą, bet kad būtų automobilis geras, šito nepakanka, jis dar turi gerai važiuoti. Ne, jis turi būti komfortiškas, tai jis turi dar turėti dar kažkiek tai tų vadinamų gadgetų, kad būtų smagu jame važiuoti, žaisti ir taip toliau. Tai šito viso jis neturi ir kodėl aš jį pasirinkau ir kodėl aš dabar esu vis dar jo patenkintas, tai galbūt yra tam tikri na, holivudiniai filmai kažkada žiūrėti, ne, kada Mustangas reiškia tam tikrą laisvę galbūt, kažkokią tai nepriklausomybę, kažkokią tai net tam tikros amerikoniškos svajonės įgyvendinimą. Gaila, kad kebra nematot, ant galinės sėdynės yra Isofixo padukas vaikiškos kėdutės, tai tikrai laisvė, čia tai pasileisim plaukus ir lėksim. Taip. Bet, na, tai viskas yra, sakykime, man labai patiko tas praeitą reklama, kad įvaizdis dar ne viskas, troškulys yra viskas, ne, tai aišku, kai yra troškulys, tada įvaizdis nueina į antrą planą, bet įvaizdis iš tikrųjų yra labai labai svarbus dalykas. Ir aš kalbu apie įvaizdį plačiąją prasme, ne tik, kad, na, kaip tu apsirengęs, kaip tu atrodo ir taip toliau, turbūt tavo visa šita video serija irgi yra turbūt tam dėl to, kad tau reikia tam tikro įvaizdžio. Čia yra mano įrankis ir gauti informacijos ir tuo pačiu save pristatyti. Tu dirbi ties Mantas Matukaitis prekinių ženklų? Be abejo, kad dirbu ir kas mane, mano draugai, kurie mane gerai pažįsta, tai žino ir tam tikrą mano, sakykime, dalykinį apsirengimo stilių ir ne, tie patys automobiliai taip pat, kurie niekada neturėjau pilko dizelio ir turbūt gyvenime neturėsiu, ne, sako, nespėjau į vandenį, kad nereikėtų gert, bet šiam momentu aš turbūt, kiek tai priklausys nuo manęs, aš galiu drąsiai pasakyti, kad to nebus. Tai taip pat ta pati profesinė veikla, aš tikrai neapsiriboju vien tik tai buvimu ofise, aš na, šiek tiek patariu ir tiem patiems, sakykim, lenktynininkam, kaip jiem daryti kažkokius tai rinkodarinius sprendimus, aš taip pat dalinuosiu savo patirtim su studentais. Na, taip pat mano žmonos Aistės įmonė irgi labai daug rengia įvairių mokymų savo darbuotojam, tai kartais apie tam tikrą, sakykime, įvaizdžio prasme ir jo reikšmę aš irgi papasakoju šį bei tą iš savo patirties. Tai irgi yra tam tikras įvaizdžio dalis, nes tu negali pasakyti, kad vat, aš esu geras specialistas. Nereikia, kad žmonės to patikėtų. Taip. O kad žmonės tai, to patikėtų, tu pats, būdamas geru pardavėju, visų pirma turi sugebėti parduoti save. Juk aš esu kaip pardavėjų, savo kaip pardavėjų, aš esu tas produktas, kurį aš iš tikrųjų geriausiai pažįstu. Ne? Jeigu tu negali parduoti produkto, kurį tu geriausiai pažįsti, tai kaip tu parduosi produktą, kurio tu nepažįsti, arba pažįsti mažiau. Įvaizdis iš tikro, jisai koks jisai bebūtų, išorinis ar tas profesinis, sakykime, dalykinis, tai jisai padeda susikurti tam tikrą paveikslą kaip asmenybės. Ir šioje vietoje aš manau, kad na, tie žmonės, kurie
sako, kad aš savo įvaizdžio nekuriu, tai jie gal tiesiog nesupranta, kad jie jį kuria. Galbūt jie jį kuria ne visiškai kryptingai, bet jie vis tiek jį kuria. Tai aš stengiuosi šitą dalyką daryti kryptingai. O tu ir tokį patį testą darai savo būsimiem komandos nariam, kur atrinkinėjai, tu tikrinėsi, kaip žmogus moka parduoti, kaip atrodo tavo komanda, kokius darbus tu pats darai, kaip tu juos atsirenki, nes tai yra svarbu, šitavęs reikėtų tą sužinoti, nes pas tave visur, kur nedursi, yra labai labai gera komanda. Tai aš, jeigu šiom atveju, sakykime, kalbėti apie, galima apie tris komandas, ne? Tai pirma komanda turbūt yra šeima, tai čia jau, kaip sakant, širdžiai neįsakysi, ne? Bet kitos dvi komandos, kurios aš tikrai pats atsirinkau ir galbūt netgi jos pačios mane pasirinko, tai yra mano, sakykime, darbinė komanda ir mano lenktyninė komanda. Ne? Tai darbiniai komandoje, jeigu aš, kai aš rinkausi žmonės, tai turbūt pirmiausias faktorius, ir, kur irgi galbūt šiek tiek tai yra tam tikra dievo duotybė, tai žmonių pajautimas ir aš jaučiau, kiek tas žmogus dega, kiek jo akis dega. O čia yra, man atrodo, šiam momentui, šiais laikais, kai yra prieinama visa įmanoma informacija, tai ši savybė darbui turbūt yra pati svarbiausia. Nes be jos tu gali turėti visas žinias, visas įmanomas žinias, visą įmanomą patirtį, bet jeigu tu neturėsi noro įgyvendinti vieną ar kitą užduotį, tikslą ir kaip toliau, pasiekti kažkokį tai rezultatą, na, manau, kad naujoko su degančiom akim ir patyrusio žmogaus be jų būtų, sakykime, rezultatai ne to patyrusio naudai, aš manau bent jau. Tai šiuo atveju man tai buvo pirmiausia tokia savybė, sakykime, ir aš dabar tikrai turiu puikią komandą. Kas yra su lenktyninė komanda, ne, tai čia galbūt daugiau buvo tokių aplinkybių, kurias vienaip ir kitaip suvedė žmonės į vieną vietą, kuriems yra, na, tai tiesiog įdomu, kurie domisi tuo, kurie galbūt ieškojo, kaip save realizuoti, ir tai gavosi labiau organiškai. Tai šiuo atveju kažkaip skaičiuoju, vat, kad įskaitant ten tos pačius mechanikus, ne, ir vadybinę, sakykime, komandos dalį, tai ir tokius vat, žmonės, kurie ties mažais darbeliais prisijungia savanoriškais pagrindais, bet jie yra pastovus, tie patys žmonės. Tai nėra, kad vieną kartą vienas, kitą kartą kitas. Šiuo metu mes turim kažkur apie 20 žmonių komandą, iš tikrųjų nėra mažai. Tikrai. Mano, sakykime, kaip ir tos ir Aistės kūriamas įvaizdis, tos komandos, jisai, na, turbūt jiems tiko. Jie tapatino save su tom vertybėms, tais dalykais, kurie mums irgi yra svarbus. O mums svarbus yra ne vien lenktyniavimas. Mes darom labai daug ir socialinių projektų. Mes daug labai dėmesio skiriam tai pačiai rinkodarai, sakykime. Ir na, rezultatai yra, sakyčiau, netgi galbūt ne visai pirminis tikslas mūsų. Tai va, ir jie gaunasi kažkaip pastarojame, tu jie gaunasi natūraliai tie rezultatai. Tai turbūt vertybinių pagrindų viskas yra atsirenkama. Ir vėlgi tas degančių akių faktorius tikrai buvo ne paskutinis, kad pasiūlyti žmogui, kad va, o gal tu tikrai nori prisijungti prie mūsų ir daryti kažką tai reguliariai, ne tik kad... Kai tik bendros vertybės ir užsidegimas ar ryštas veikti, ar ne? Ir... Taip, iš esmės galima, jeigu, sakykime, taip įvardint tokią rezumę padaryti, tai ko gero šitie trys dalykai. Gerai, o jeigu galėtum apibūdinti Mantą trim žodžiais, tai kokie trys žodžiai čia būtų? Aš tas turbūt man sunkiausias yra klausimas, nes šiaip būtų turbūt kaip rinkodaristui labai lengva, ne, tą tokį pozicionavimą padaryti. Jo, čia taip, tau. Bet aš manau, kad žmonės yra apibūdinami daugiau negu trim žodžiais. Ir trim žodžiais yra labai sunku. Tai vienas dalykas turbūt, kad aš esu be galo žingeidus žmogus. Ir man... Negaliu aš daryti, ta prasme, vieno dalyko vienu metu. Tai
man rūpi ir automobiliai man įdomu, ir mano tiesioginis darbas be galo man įdomus, sakykime, ir į tą patį, sakykime, alų, alaus kultūrą aš gilinuosi, ir taip pat ir šeimos reikalai, sakykime, tikrai šiuo metu užima toli gražu ne paskutinę, gal tikriausiai net ir pirmą vietą, gal ne pagal skiriamą laiką, bet pagal prioritetus, tai tikrai, na, tas pats, sakykime, profesiniai kažkokie dalykai. Įdomėjimas iš tikrųjų yra, manau, svarbus ir tai yra, manau, kad ta savybė, kurią aš tikrai turiu. Kitas dalykas, tai aš tikrai savyje nepamečiau to vaiko. Jisai man labai leidžia džiaugtis gyvenimu, tas vidinis vaikas. Aš, na, kaip ir, sakykime, kad ir tas pats, vat, vėl grįžtant prie to pačio automobilio pasirinkimas, ne? Na, tai yra visiškai 40-mečiam žmogui, yra visiškai, kuris laukiasi pirmo savo vaiko, yra visiškai nelogiškas sprendimas, ne? Na, tikrai atrodo, kad tai yra kvailiausias dalykas, kvailiausias automobilis, kurį tu galėtum pasirinkti, ne? Dviejų durų su mažom kėdytėm gale ir kuris... Ne, tai čia dar ne tavo, ne vienintelis automobilis, reikia dar paminėti, kad dar yra S2000. Du. Taip, na tai, bet jeigu tai teikia džiaugsmą, koks tikslas būti praktišku, bet nelaimingu? Ir aš manau, kad mes visi iš tikro gyvenam dėl to, kad mes, na, patirtume džiaugsmą. Juk tie baudžiavos laikai, ne, kada, sakykime, ten prieš 150 metų, kada žmonės tiesiog mąstydavo, ne, kada ten pas poną ateit atlikti lažą ir kaip ten, sakykime, paukoti save, kad tam, kad vaikai būtų auktų geresnėje aplinkoje, tai tas jau seniai yra praėję. Ir mes dabar tikrai, na, visa tai, vis tie produktai, kurie yra gaminami, sakykime, visa ta aplinka, kurie mūsų pa technologinė, yra skirta tam, kad mes gyvendami patirtume malonų. Turėjimas savyje to vaiko, jisai leidžia tau šiek tiek, na, pasakyti, o tu, aš tiesiog noriu būti dabar nepraktiškas. Ne? Ir tas tam tikras vėjavaikiškas toks nerūpestingumas, ne, aš manau, kad aš jo šiek tiek turiu, kuris man labai padeda gyventi. Lengvumas. Taip. Ir tarkim, kažkada netgi galima tokią irgi istoriją, sakykime, paminėti, vat šios 1000 km lenktynės, 1006, na, man tikrai buvo žiauriai nesėkmingos. Ne? Ir skambino draugai, sakykime, po kelių ten dienų, klausė, kaip tu jautiesi, bet jaučiausi tuo metu blogai, bet diena praėjo, aš pergalvojau ir supratau, kad, na, gyvenimas ties tuo nesibaigė. Žinai, prieš tai 2 metus iš eilės mano komanda vis turėdavo podiumą ir kažkokios keistos cheminės medžiagos išsiskiria pas žmogų organizme, kurios nuima visą nuovargį. Tu nepastebėjai, kad va to, nesant to apdovanojimo ar pergalės, mes netenkam tos energijos ir pas mus lygtai kažkur dingsta. Tai gal va čia galima susieti su tuo tavo žaidimu, džiaugsmu, nepraktiškumu ir apdovanojimu savęs, kad tai kompensuojasi. Nes aš žinau, kad tu prieisi, bet tu dar neprieji. Tu velniškai esi darbštus ir velniškai daug sugebi padaryti. Buvo, aš irgi žaviuosi ir tu labai spėjai tame laike. A, čia tai tas posakis, žinai, žmonės labiausiai užsiėmė yra tie, kurie nieko nedaro. Tai kai tu esi užsiėmęs, bet tu vis tiek kažkaip randi dar laiką, kur vieną ar kitą ten gerą mintį įterpti ir ją įgyvendinti. Tai, bet aš dar nebaigiau tavo klausimą apie 3 savybes atsakyti. Taip, trečios labai. Tai trečia, manau, kad savybė yra didžiulis noras laimėti. Visur. Būt pirmam, nežinau, aš jeigu matau, kad aš negaliu būti pirmas, aš savo susigalvoju kažkokią mažą segmentą, kur aš galiu būti pirmas. Ta prasme. Bet tas noras būti tarp lyderių, būti pirmam, jisai irgi kažkur tai yra užkoduotas. Ir aš nuo pat vaikystės labai daug sportavau. Kieme, sakykime, vienareikšmiškai nuo ryto iki vakaro būdavo ten krepšinis, futbolas, manęs iš sporto aikštelių tėvai negalėdavo ištraukti. Ir aš būdavau labai toksai reiklus savo komandos nariams. Ir vat šitos 3 savybės ir yra tas variklis, kad daug dirbant jausti visgi tą gyvenimo džiaugsmą ir džiaugtis to, kad turi, džiaugtis šeima, džiaugtis ta prasme, kad su to pačiu darbu ir prekės ženklų, kurį aš atstovauju, man tikrai pasisekė, sakykime. Ir
ir kiti dalykai, kurie yra mano gyvenime, yra tikrai, manau, kad aš tikrai galiu jais vien tik tai pasidžiaugti. Tai ačiū tau labai. Iš tikrųjų labai, labai man malonu tave girdėti ir klausyti, nes tie dalykai man yra labai aktualūs ir aš po truputį vis deduosi į galvą ir vis geriau ir geriau mano irgi marketingas juda į priekį, nes mums yra svarbu jaust savo klientą. Žinok, tai yra abipusis jausmas, nes man labai irgi įdomu tai, ką tu darai ir man įdomu skaityti tos pačius, sakykim, tavo įrašus, tavo pastebėjimus, tavo tos pačius vlogus žiūrėti ir labai yra kartais tas toks vidinė trumpa satisfakcija, kai tu supranti, kad vat, kai kurios dalykus tu visgi darai teisingai, kad tos žinios, sakykim, kuriomis tu irgi daliniesi, kad atpažįsti save, kad va, žiūrėk, aš va, taip ir darau, kaip Jurgis sako. Ačiū labai, aš tam ir darau, tai mes visi žinom kažką, tai jo reikia sujungti ir gausias labai gerai. Aš manau, kad tiesiog visas žmonijos evoliucijos aparatas yra užsuktas vien dėl to, kad žmonės dalinasi. Ačiū labai, kad žiūrėjot mus. Labai prašau, prenumeruokit kanalą, nes tikrai dalinsimės ne tik tai apie marketingą čia, o paspauskit laiką, kad mes žinotumėm, kad mūsų informacija pasiekė jūs ir kad jinai buvo jums naudinga. Tai o kas iš tikro domisi kažkokiais tai lenktyniais reikalais, ką mes darom, bet iš tikro nežino, kur mus rasti, tai turim tiek Facebook'e, tiek Instagram'e, mes Dynamite Energy Racing komandos profilius ir aš turiu dar asmeninį, man tas Matukaitis Motorsport, irgi galima ten tam tikras naujienas rasti, tai na, o turbūt, ką aš veikiu savo tiesioginiam darbe, tai galima rasti visuose parduotuvės. Turbūt nesiplėsi štai. Tai ačiū Jurgi, kad pakvietei. Tikrai buvo labai smagu su tavim pasikalbėti.